Labas rytas, šiandien darysiu liumenogramą. Procesas labai paprastas. Tiesiog dedi ant fotopopieriaus kažkokius objektus ir išneši į saulę. Saulė išryškina. Štai naudoju tokį seną popierių. Liumenogramai naudojam popierių skirtą juodai baltai nespalvotai fotografijai. Tai va, senas popierius duoda tokių įdomių spalvyčių. Tai sudedu štai gėlyčių, uždengsiu ir išnešu į saulę. Po to parsinešusiu nuskenuosiu ir įkišiu į fiksažą. Nes ryškalo jau nereikia, nes ryškina saulė, tai reikia užfiksuoti. Nes be fiksažo su laiku tas darbas išbluks. Tačiau įkišus į fiksažą taip pat vaizdas blunka ir keičiasi spalvos. Kadangi pas mane daug medžių, tai aš tą darbą nešioju iš vietos į vietą, vis traukiu į saulėtą vietą. Kitą darbą padarysiu truputį kitaip. Sudėsiu tas pačias gėles ant popieriaus ir ką nors užpurkšiu, tai kažkokį žolelį purškalą iš vaistinės ir pašlakstysiu acetonu. Popieriai reaguoja skirtingai, kartais reikia ilgiau laukti, kartais trumpiau, matosi, kai jisai patamsėja. Kadangi popierius senas, jis yra mažiau jautrus, tai aš palikau saulę apie porą valandų. Ir dabar žiūrėsim, kas gausis. Su ta drėgme reikia atsargiai, nes gali prilipti, vieną darbą sugadinau. Ir štai pirmiausia nuskenuosiu, o tada nueisiu įkišiu į fiksažą. Kaip sakiau, fiksažas keičia spalvą ir blukina. Taip va, galima palyginti variantus skenuotas ir po fiksažo. Skenuotą vaizdą įsidedu į kompiuterį, išvalau šiukšlytės, padidinu kontrastą ir viskas. Tam kartui tiek, išmėginkite, iki kitos savaitės.